Tai yra slaptažodžio įvedimo įrenginys, jis padarytas su vienu mikrovaldikliu. Taip pat matome tris mygtukus, iš kurių kiekvieną paspaudus bus įvedamas skirtingas slaptažodis. Slaptažodžiai yra užprogramuoti atmintyje ir juos galima keisti keičiant programą. Dabar prijungsiu įrenginį. Tai veikia kaip USB HID įrenginys, tad jam nereikia driverių. Išgirdome, kaip prisijungia įrenginys. Jungiu programos langą, kuriame galima įvesti tekstą. Paspaudžiu pirmąjį mygtuką. Įvedamas pirmas slaptažodis išprogramuotas. Paspaudžiu antrą, įvedamas antras. Paspaudžiu trečią ir trečias. Čia pat dabar maigau. Žinoma, galima padaryti, kad Enter paspaudimas nebūtų vedamas. Tai taip pat nesunkiai keičiama programai.